Sveiki! Šiandien jūs ir aš truputėlį pasivaikščiosime po botaniko Liudo Vailionio memorialinę sodybą, kuri buvo pradėta statyti 1925 metais ir apie 2000 metus yra paskelbta kaip memorialinė sodyba. Šiuo metu vyksta sodybos atgaivinimo, prikėlimo, viešinimo visuomeniai projektas, kurį finansuoja Kauno rajono vietos veiklos grupė, ir sodyba šių metų rugpjūtį turėtų atverti duris lankytojams. Ši sodyba buvo Užmiesčio sodyba, botaniko, Lietuvos universiteto steigėjo, Šaulių sąjungos nario ir vado Liudo Vailionio tokia rezidencija, kurią jisai norėjo paversti kaip prieškarinį naujakurio sodybos tipo erdvę, kurioje galėtų rodyti, kaip reikia kurti naujas prieškario sodybas. Kuom yra išskirtinė sodyba? Tuom, kad dar mes turime išlikusius kelis medžius sodintus pačio botaniko. Vienas iš tokių išskirtinių sodybos bruožų tai yra jo aukštaūgiai beržai, rėtos beržai vadinti, kurie buvo pasodinti specialiai jo moksliniams tyrimams atlikti, ir iš mažų rykštelių jie išaugo į didelius dangų remiančius beržus. Vienas jau yra nulūžęs, kitas yra dvikamienis, dar yra saugomas ir tikiuosi dar suteiks galimybę jais pasigėrėti. Kadangi sodyba yra įtraukta kaip memorialinė sodyba, jos priežiūrai yra reikalingas tam tikras finansavimas ir ne visada pavyksta savo lėšomis viską sutvarkyti. Sodybos užstatymas buvo paskelbtas kaip irgi saugotinas, tai yra suvalkietiško tipo sodyba su svirnu, kluonu, tvartu ir gyvenamuoju namu. Gyvenamasis namas yra štai šitas baltas rūmelis. Kadangi vienas iš pastatų tikrai yra gražios kaimiškos architektūros tvartukas, raudonų plytų. Plytos yra atvežtos iš Marvos dvaro, mediena taip pat buvo suvežta iš Marvos dvaro ir pastatytas ūkinis pastatas, tačiau laikui bėgant jisai istorijos vingiuose, nes sodyba buvo ir dalinai nacionalizuota, ir žemės nusavinta, ir niekas nežiūrėjo, tvartas buvo labai apleistas ir buvo reikalaujama remonto, sutvarkymo, įveiklinimo. Todėl buvo sugalvota, kad tvartui reikėtų pakeisti paskirtį, jį įveiklinti kažkokiu tai kultūriniu, edukaciniu aspektu, ir sutvarkiusi taip atsirastų galimybė ir pačią sodybą atverti lankytojams, kadangi sodyba yra privačiose mūsų šeimos rankose ir jinai yra gyvenama. Tai nėra memorialinis muziejus, tai yra gyvenama sodyba. Todėl tą pastatą mes galime skirti visuomeniai ir nusprendėme, kad tiesiog atsiradus galimybei, pamačius skelbimą, aš pagalvojau, kad tai yra puikia proga pasinaudoti šitomis lėšomis ir pabandyti sutvarkyti tai, kas gali išnykti visiškai, jeigu bus netvarkoma. Todėl parašius projektą gavome finansavimą tvarto restauracijai, tvarkybai. Ir pagal dabar parašytą projektą čia turėtų būti labai įdomus, interaktyvus, susijęs su botanika pabėgimo kambarys. Tai bus viena iš kultūrinio turizmo dalių, kadangi yra kuriamas visas platus projektas, kurio esmė yra pristatyti Lietuvos universiteto kūrimąsi, jo asmenybės, tame tarpe ir profesorių Liudą Vailionį, padaryti turistinius maršrutus Kaune, kurių vienas iš etapų yra apsilankyti sodyboje, sudalyvauti pabėgimo kambaryje,
ir patirti tą dvasią, kuri dar šioj aplinkoj yra ir šitam kraštovaizdyje. Ir